Man tai yra iššūkis būti tokiam koncentrate asmenybių, ego koncentrate. Aš esu skaitus literatūroje apie tai, kaip ten operos ar baleto užkulisiuose, kas vyksta. Tik kai pradėjau dirbti, tai kažkaip atrodo, kad niekaip čia mums nepavyks. Taip ir buvo. Aš kažkaip įsivaizduoju tai kaip tokia rinktinė, tam tikra rinktinė, sporto rinktinė, kai tu esi ietės metikas, o ten yra kažkur plaukikas ir jie niekada nesusitinka ir kartu nesportuoja, ar ne, bet tu juos žinai, kad mes esam ir kažkokio vieno bendro tikslo einam. Aš gal numerių net neturiu jų, bet mes labai, aš jaučiuos kaip būdama iš kažkokios tituluotos šeimos, kažkokio tokio su krauju tam tikru. Galvoju, kad čia bendrai kultūra gali, ir menas, ir kultūra, jinai kažkaip gali išgelbėti žmogų ir žmoniją. Bet aš neturiu jėgų gelbėti čia visų. Buvo orkestrinė repeticija, gal Fausto, man atrodo. Ir aš sėdėjau su kompu ir dirbau, ir man grojo simfoninis orkestras. Ir tas jausmas, kai aš atrašinėjau tokį kiekį visokių baisiausių e-mailų, parinau žmonės, kad kažką padarytų, bet man grojo simfoninis orkestras, nes kai tu esi koncertą, tai tu negali sėdėti prie kompo. Tai šitas miksas, aš ten gali nugriauti kalnus. Ir šiaip, kaip gražu, kai tu sėdi, kažkas savo veikia, jungto šviesos ir grojo orkestras.